Dviejose paskutinėse ciklo laidose mokslininkų lūpomis pabandysime reziumuoti, kokių strateginių veiksmų reiktų imtis Lietuvai ir kokius metodus naudoti, kaip įtraukti visuomenę, išgirsti jos nuomonę ir ją remiantis veikti vieningai ir efektyviai. Vienas iš instrumentų – neseniai Lietuvos mokslo akademijos užsakymo atlikta visuomenės apklausa, leidžianti suvokti, kas Lietuvos piliečiams kelia didžiausią nerimą ir kokių sprendimų jie tikisi iš valdžios. Rezultatai liudija, kaip glaudžiai į vieną mazgą susipynusios ekonominės, švietimo ir demografinės problemos. Todėl tik kompleksinis požiūris ir nuoseklus, vienas kitą papildantys sprendimai duos vaisių. Lemtingasis faktorius 21 amžiaus globaliame pasaulyje – žmogiškasis kapitalas, jo kvalifikacija ir judėjimas. Šiandien matom tokius globaliam pasaulyje, sakyčiau, 4-5 pagrindinės problemos žmogiškųjų išteklių raidos ir pasaulio visuomenių raidos kontekste. Pasaulyje bendras gyventojų skaičius auga, o Lietuvoje mažėja. Tačiau iš esmės tai yra dvi vienos problemos pusės. Kita bėda – visuomenės senėjimas, ypač būdingas vakarų pasauliui, taip pat ir Kinijai. Po 10 metų pensininkais šioje šalyje taps 10 milijonų žmonių. Kitas klausimas, kuris labai arti mūsų irgi interesų, tai yra kvalifikuotos darbo jėgos trūkumas. Pasaulyje, nors yra tiek daug, sakyčiau, galimybių ir daug jaunimo, kadangi bendras gyventojų skaičius auga, tačiau jis dažniausiai auga neturtingų šalių sąskaita, kur ir švietimas, ir to labiau profesinis rengimas nėra aukštos kokybės ir realiai augant bendram gyventojų skaičių pasaulio mastu, pasaulis vis labiau jaučia kvalifikuotos darbo jėgos trūkumą. Trečioji problema – turtinė nelygybė, itin stipriai veikianti žmogaus elgseną, jo nuostatas, vertybės ir kelianti socialinės įtampas. Nors apie tai kalbama ir rašoma seniai, horizontali diferenciacija tarp visuomenės sluoksnių ir vertikali tarp šalių tebeauga. Pavyzdžiui, 2-3% turtingiausių Jungtinių valstijų gyventojų valdo apie 40% šalies turto. Tokia padėtis itin skatina žmonių tarpusavio nepasitikėjimą. Paskutinė gal problema, bet tikrai ne paskutinė pagal svarbą ir tikrai ne paskutinė tam sąraše, paprasčiausiai gal turim apibriežti savo analizės lauką, tai yra nauja tendencija, jinai pradėta fiksuoti tik 21 amžiuje, tai yra taip vadinamas NEET jaunimo problema. NEET tai yra Not in Education, Employment and Training, reiškia jaunimas, kuris nesimoko bendrojo lavinimo mokyklo, nesimoko profesijos ir nėra užimtas, nedirba ir ar dažnai net nėra registruojamas, nesiregistruoja darbo biržoje. Tai reiškia, matot, čia vertybių problema. Šios tendencijos nenuteikia optimistiškai, kadangi žmogaus prigimtis nesikeičia, tai gresia socialiniu sprogimu. Esminė žmonijos problema šiuo metu ne kaip pagaminti materialinės gėrybės, o kaip jas paskirstyti. Akivaizdu, kad šias tendencijas įmanoma pakeisti tik pasinaudojus inovatyviais švietimo modeliais. Šiuo metu naudojama XIX amžiaus vidurio industrinės visuomenės švietimo sistema. Ji ugdė žmonės klasikinio kapitalizmo sistemos aptarnavimui. Štai kodėl reikia nedelsiant keisti švietimo prioritetus. Mokytojai turi būti labiausiai apmokama, reiškia, gyventojų grupė, kalbant apie ateitį, kadangi jinai kaip tik turėtų formuoti vertybės. Vertybės, kuomet darbas būtų vertybė savaime, o ne tik, reiškia, pajamos už darbą. Ir tada neaišku, kaip tos pajamos yra gautos, gali būti, sakykime, neteisėtų būdų. Tai yra faktiškai vertybių problema. Ir čia švietimas nieko nepakeis, jeigu nebus sudarytos sąlygos šeimoje, kadangi tos vertybės dažniausiai formuojama pirmos socializacijos laikotarpio metu, tai yra iki 3 metų, tuomet ten mokykla nedaeina. Jeigu jau ten yra godumas, jeigu tam jau agresija, jeigu ten jau yra meilės trūkumas, šilumos trūkumas, yra pavydas, kadangi vaikas gal nesupranta socialinių reikšmių, bet jis žino elgesio normas, jis jaučia, reiškia, tą agresiją arba nepasitikėjimą, arba pavydą, arba melą, kuris dominuoja tarp tėvų. Apklausoje dažniausiai paminėtas Lietuvos trūkumas – didelis nedarbas ir žemas pragyvenimo lygis. Gyventojų nuomonė, didžiausia Lietuvos problema yra mažos gyventojų pajamos. Net 45% apklaustųjų didžiausia problema laiko korupcija, o 36% emigracija. Šiuo požiūriu ekonomika ir demografija itin susiję. Eurostato gyventojų statistikos skyrius parengė mums naujas prognozes, atrodo 14 metų pradžioj. Tai ten, aš dabar sakau, negaliu pacituoti, bet man atrodo, kad 2060 metais
mums numato jau tik apie 2 milijonus gyventojų. Įsivaizduojate, sakau, čia gal nieko blogo, kadangi tie skaičius gali mažėti, po to didės. Ir dažnai žmonės sako, kad, pavyzdžiui, prieš Antrą pasaulinį karą labai emigruodavo lietuviai. Ir Lietuva buvo mažesnė, taip, ir emigruodavo aktyviai, bet reikia nepamiršti, kad buvo visai kitas gimstamumas. Buvo labai aukštas gimstamumas. Aukštas gimstamumas gali greitai kompensuoti praradimus. Tačiau dabar Lietuvoje yra daug pagyvenusių žmonių ir mažas gimstamumas. Gyventojų mažėjimą, retai apgyvendintų teritorijų gausėjimą ir pasiekmes tyrinėja visuomenės geografai. Tokiose teritorijose Lietuvoje gyvena iki 10 žmonių kvadratiniame kilometre. Dabar tokia padėtis susiklostė 183 seniūnijose, sudarančiose 45% Lietuvos ploto. Per pastaruosius 20 metų 20% netekome gyventojų, bendros tendencijos visiems žinomos ir tos priežastys, tai yra mažas gimstamumas, labai mažas, vienas mažiausių pasaulyje, didelė labai emigracija, mes turbūt Europoje pirmaujam pagal emigracijos tempus ir tai tęsiasi jau daug metų. Tačiau mes kaip geografai stengiamės pažiūrėti kiek tokiame detalesnėme lygyje, giliau, taip sakant. Ir paaiškėja, kad jeigu bendrą Lietuvos situaciją mes vertiname kaip nepalankę demografinę situaciją, tai retai apgyventų teritorijų atveju jinai yra dar blogesnė ir netgi kelis kartus blogesnė. Ir formuojasi tiesiog toks dalykas kaip ištisi retai apgyventi regionai Lietuvoje. Galima juos vadinti demografinėmis dykromis. Tokiuose dykrose gyventojų belieka vienas kitas. Iš esmės, visa šiaurės rytų Lietuva yra retai apgyventas regionas. Tai kelia ne tik liūdėsi dėl tuštėjančios šalies, bet ir įvairias socialinės ekonominės problemas. Formuojasi toksai uždaras ratas. Mažėjant gyventojų nyksta visa socialinė ekonominė infrastruktūra, uždaromos mokyklos. Pirmiausia, mokykla tai yra smūgis vietiniai bendruomeniai, nes iš karto sumažėja perspektyvos tam tikros, jauni tėvai jau yra linkę labiau išsikelti į kitą teritoriją gyventi. Bėda ta, jog Lietuva, ES į šias tuštėjančias kaimiškas teritorijas į jų infrastruktūros plėtrą investuoja didelius pinigus jau ištisą dešimtmetį. Deja, tai nepadeda sulaikyti gyventojų teritorijoje. Reiktų galvoti apie kokias tai kryptingesnės investicijas, nes dabar investuojama daugiau chaotiškai, sakyčiau, kaip kas kur ten suorganizavo, kokią renovaciją ir panašiai, koks meras aktyvesnis. O gal nebūtinai ten, kur labiausiai reikia. Ir mes vieną iš tokių priemonių manytume, tai yra stiprinti vietinius lokalinius centrus, ne paties galbūt žemiausio rango, bet tokio didesnio miestelio rango, suteikiant jiems savivaldą, tada jis atlieka tam tikras funkcijas, tada nors šiek tiek sulaikoma, reiškia, ir darbo jėgos, ir perspektyva tam tikra atsiranda. Mažėjant gyventojų, mažėja darbo išteklių. Mes nesame sena visuomenė, turėjome daug jaunimo. Bet dėl jaunimo emigracijos vyresnių žmonių dominavimo visuomenėje pagreitis auga. Tai veikia ir pragyvenimo lygį, ir darbo rinką. O socialinių reikmių sveikatos apsaugos sistemos poreikis auga. Čia gal jeigu matome, struktūrai, matote, yra duobė ir mums labai sunku bus realiai kažką pakeisti. Reikėtų tada kažkur vidutiniškai turėti apie 10-15 tūkstančių imigracinį prieaugį. Kai šiandien mes turime apie 10-15 tūkstančių praradimą. Vidutiniškai iš imigracijos prarandam, taip apie 15 tūkstančių, kai kuriais metais ir daugiau, ir dėl natūralaus prieaugio, dėl gimstamumo ir mirtingumo skirtumų. Tai vidutiniškai tos 20 tūkstančių, 25 tūkstančius kasmet ir prarandam. Realiai artimiausiai perspektyvui nelabai ką turėsim pakeisti, kadangi šita duobė mums artėja į ateitį. Trečia problema – kvalifikuotos darbo jėgos trūkumas. Iš dalies ir todėl, jog pasiūla netitinka paklausos. Mes pagal aukštai kvalifikuotų ir ypač talentingų žmonių išlaikymą esam 111 kažkur vietoj, reiškia labai toli iš 139, iš 140 šalių. Įsivaizduojate, tai faktiškai kai kurios Afrikos šalys turi geresnės motyvacinės sistemas negu Lietuva. Tikrai turim daug galvot, kaip reiškia kovot už talentus.
Lietuva turi daug talentų ir, žinot, kokie pasiekimai mūsų, bet labai dažnai ne Lietuvoje. Norint pakeisti situaciją, reikia lėšų, nes už kokybę reikia mokėti. Specialistai siūlo pradėti nuo valstybės tarnautojų apmokėjimo sistemos, kuris skatintų valstybės tarnautojai rūpintis valstybę, visuomenės ir ekonomikos plėtra. 2009 metais Lietuvoje ūkio ministerijoje sėkmingai buvo vykdomas projektas skatinimo planas.lt, siekiant kontroliuoti, ar efektyviai naudojami pinigai ekonomikos skatinimui. Interneto puslapyje buvo matyti, kaip valstybės tarnautojai atlieka pavestus veiksmus ir procesus. Mes dar turim tą ypatingą problemą emigracijos. Ir vidutiniškai tos pajamos, ar bruto, ar neto, ES šalyse, ypač ES tos 15 senbuvių, tai kažkur yra beveik vidutiniškai 3,5-4 kartus aukštesnis negu Lietuvoje. Ir tas skirtumas pajamų, aišku, natūraliai skatina ypač jaunų žmonės, kurie dar neįprato, kurie nepajautė to grožio malonumo dirbti čia Lietuvoje. Jie yra laisvi, jie gali viską pabandyti ir taip, ir jie pajaučia, reiškia, to didesnio pinigo skonį, ir dažnai, pavyzdžiui, jau po to ir nelabai skuba grįžti į Lietuvą. Tai reiškia, tie 100 000, kurie išvyko, tai yra potencialas, bet reikia ieškoti, reikia labai rimtų investicijų, reikia galingo kažkokio meta investicinio plano, kuris tikrai parodytų, kad čia yra ir čia yra mokami pinigai, už darbą mokama, savo pastangom galima uždirbti, nebūtinai sukčiauti, gudrauti. Ketvirta taip pat globali problema – nemažėjanti pajamų diferenciacija ir su tuo susijęs skurdas. Mums nepavyksta su šia problema susidoroti, o tai, kaip minėjome, labai pavojinga tendencija, ardanti visuomenę iš vidaus, naikinanti solidarumo jausmą. Žmonės, kurie yra socialinės paramos gavėjai, taip, tai iš vienos pusės jie jau apkrauna biudžetą, jau apkrauna mūsų judėjimo laisvę. Iš kitos pusės problema yra, kad jie per tam tikrą laiką, 3-4 metai, praranda savo socialinį aktyvumą. Ir aplamai jie po to neskuba į darbo rinką, užsidaro taip vadinamai skurdo kultūroj, kur samdomas darbas iš vis nėra vertė. Atvirkščiai, ne darbas yra vertė. Be abejo, žmonės negimsta su tokia nuostata. Asocialų požiūrį formuoja jų asmeninė patirtis, situacija valstybėje. Tačiau švietimo sistema galėtų pakeisti arba sušvelninti situaciją. Lietuvos gyventojų lūkesčiai labiausiai siejami su ekonominiais veiksniais. Ekonominis aspektas dominuoja ir spontaniškai pačių gyventojų teikiamuose siūlymuose, todėl labiausiai jie palaikytų Lietuvos tikslą orientuotą į socialinės ekonominės gerovės siekiamybę. Telieka sukurti tokį veiksmų planą ir imtis darbo. Apie tai, kokiu būdu tą padaryti, papasakosime kitos savaitės laidoje.